Sveiki gyvi knygų mėgėjai. Šiandien pasikalbėsime apie knygą, kuri šiandien šiais metais tikrai bus labai plačiai aptariama ir kuri tikrai buvo nekantrai laukiama. Tai yra naujas Mariaus Ivaškevičiaus romanas Tomas Mūras, dramaturgas, rašytojas, sugrįžta su savo nauju romanu po 20 metų pertraukos. Ir šiandien mes ir pasikalbėsime apie tai, kas rašoma šiame romane ir kaip rašoma šiame romane. Ir pirmasis klausimas iš karto jums, tas, kuris be abejo neišvengiamas, ir aš suprantu, kad jūs jo sulaukiate dabar tikrai pakankamai dažnai. Visi, kodėl prireikė 20 metų, kad sugrįžtumėte su romanu, ir kas buvo tas impulsas, kad štai visgi nusprendėte po kitokių kūrybinių savo bandymų, po kitų kūrybinių projektų visgi sugrįžti prie šito žanro? Turbūt dramaturgija buvo tas, ta kliūtis, kodėl tas kitas romanas neišėjo po 2 ar po 3 metų, tarkim, bet po 20, nes kažkaip teatras mane taip paėmė ir nusinešė, ir aš visą laiką jaučiau tą skolą prozai ir rašiau, ir yra, reiškia, net keletas tokių pradėtų ir nebaigtų romanų, bet jie kažkaip užsimesdavo, paskui aš bandydavau prie jų grįžti, bet jau būdavau pasikeitęs, vėl perrašinėdavau ir supratau, kad tai yra kažkoks bergždžias reikalas. Reikia daug laiko, ta prasme, aš turėdavau, taip sakant, ten kelis mėnesius ar pusę metų. Va, ir o čia turbūt, nežinau, gal keletas sutapo, užstrigo keletas mano pjesių. Žinot, pjesė yra toks daiktas, kuris nebaigtas, kol nepasiekė scenos. Ir kai viena, antra pjesės, ir tai buvo ne dėl meninių kažkaip priežasčių, bet, sakykim, dėl politinių. Ir aš kažkaip, būdamas savo rezidencijoje, man pradėjo taip gręžti smegenis kažkokia mintis, kažkoks personažas. Ir pradžioje galvojau, kad, praeis. Paskui kažkaip tai galvoju, jums aš ir parašysiu porą puslapį prozą, labai seniai to nedariau, kaip įdomu būtų pasibandyti vėl. Ir pajutau malonumą. Va, ir užsikabinau, ir tas, reiškia, ta tema, ir tas personažas manęs nepaleido. Aš visai tikrai važiavau visai su kitais planais, bet atsirado šitas planas, ir paskui, reiškia, aš toliau dar išvažiavęs, dar ilgai gyvenau juo ir tą vietą, kurioje buvau. Mhm. Ir čia mes kalbame būtent apie Bambergo rezidenciją, ar ne? Jo, tai buvo Bambergo rezidencija, labai buvo keistas jausmas, aiškiai, iš pradžių, tai yra tokia, sakykim, yra tokia Villa Concordia, taip vadinasi, ta rezidencija, jinai, Bambergas, toks nuostabus, saldaininis Vokietijos miestelis, iš tų miestų, kurie nebuvo bombarduoti, Bavarijoje nuolat pilna, vienas didžiausių vidinio turizmo miestų, nuolat, reiškia, važiuoja daugybė žmonių. Ir jo pakraštyje stovi tokia sena, nežinau, pilis, turbūt vis dėlto rūmai, su tokia didžiulėm terasom. Ir ten yra tokia labai prestižinė rezidencija, kuri kasmet kviečia, neatsimu, kiek 7 ar 8 vokiečių menininkus į 3 sričių, rašytojus, kompozitorius ir dailininkus. Ir kasmet turi po, reiškia, tokią šalį, fokuso šalį, reiškia, į kurią fokusuojasi, išsirenka šalį ir paskui ten kažkam savo ekspertams prašo, kad jie atrinktų iš tos šalies menininkus rezidenciją. Bet aš netikėtai 17 metais gaunu kvietimą. Man siūloma, reiškia, iš vis, ar aš noriu, reiškia, klausimą, norėčiau atvykti, ir siūlo, jeigu taip, siūloma pasirinkti pusę metų arba metus. Ir tiesą sakant, man tada tie metai, pradžioje galvoju tikrai pusę metų, nedaugiau, metam išvažiuoti kažkur, tai į Bambergą, man tas net pavadinimas miestas skambėjo labai juokingai. Aš kažkaip pergalvoju ir galvoju, tegu bus tie ne pusė, o metai, išvažiuosiu jau ką, nieks manęs ten per prievartą nelaikys. Va, ir atvažiavau, irgi buvo labai keistas, atvažiuoju, eini į tą, reiškia, tuos rūmus, perėni juos, ateini į tą savo terasą, tau rodo tą namelį, kuriame gyvensi. Tikrai labai, labai viskas gražu, bet toks keistas jausmas, negyva čia dabar prabėgs metai tavo gyvenimo. Va, o pasirodo ne metai, o 3-4 prabėgo ten, turiu galvoje, kad galvoje aš toliau ilgai dar gyvenau, reiškia, ten.
Ir šiaip įdomu tai, kad na, šitame romane irgi dar tie žmonės, kurie neskaitė, bet vis galiu iškart išduoti, kad veiksmas vyksta būtent rezidencijoje kūrybinėje. Ir įdomu tai, kad na, šitas romanas kaip ir susišaukė su kitu lietuvių rašytų romanu, tai yra Undinės Radzevičiūtės Minaretas ir septyni, kuri irgi gyveno būtent toje pačioje rezidencijoje ir aprašo būtent gyvenimą, na, būtent ten, kaip ir rašė romaną. Ir tiesą sakant, jos įspūdžiai, bent jau skaitant Minaretas ir septyni, atrodo, na, kaip nuolatinės pastangos, kaip tik atrasti savo kūrybiškumą, nuolatinės pastangos surasti kažkokią tylą, vakarėlį, trikdantis ir visa kita. Atrodo, kad tai vieta, kuri kam mažiausiai tinkama, tai kūrybai. Mm. Jūsų atveju, kaip suprantu, buvo visiškai kitaip. Nu, žinot, kiekvienas, ta prasme, ten net yra, reiškia, tokia vienas momentas romane, kai ta kompanija, ką tik suvažiavusi, ten staiga atranda ten tokį vieną suniokotą, sudaužytą tą namuką, narvą, kaip jie vadina, aiškia, kažkokia žvėriška jėga, viskas ten suknežintas, kraujo dėmes ir taip toliau. Ir nesupranta, kas ten atsitiko su to žmogum, kuris ten gyveno. Ir paskui kažkaip tai, nu, toks lieka, žinot, jausmas, kad, nu, atrodo, nu, tai gal ir su manim tas gali atsitikti, ne? Bet paskui, reiškia, tas pagrindinis herojas, Tomas Mūras, mąsto taip, kad, žinot, narvas, reiškia, yra tik forma, kurią tu pats užpildysi savo turiniu, taip prasme, ir tik nuo tavęs priklausys, ar tai bus kraujas ar gėlės. Ir taip, kiekvienas mes ten, reiškia, į tuos, sakykime, standartinius, visiškai identiškai atrodančius narvus arba apartamentus, kiekvienas atsinešėm save. Ir aišku, kiekvienas rašėm savo istoriją, savo personažų pagaliau istoriją, nes, aišku, šiuo atveju tai nėra mano istorija. Tai Tomas Mūras tikrai nėra aš, tai yra visiškai kito sukirpimo, kito mąstymo ir kito, netgi kito, sakykime, pasaulėjo tos žmogus. Vat, bet labai įdomu, kad reiškia, Undinė iššovė to pačiu, būdama ten pat. Jinai netapo mano romano herojai, aš netapau jos romano herojai, bet taip, mes buvom vienu metu vienoje vietoje. O jūsų irgi dabar užsiminėte be abejo, kad na, romanas yra romanas. Ir visi kaip skaitytojai kaip ir turėtų suprasti, na, kad fikcija yra fikcija ir vis tiek reikia skirti autorių, bet ar jūsų nerzina, kad žmonės na, kartais visgi bando surasti kažkokių paralelių ir bando surasti, na štai autorius, iš tikrųjų pats buvo rezidencijoje, galbūt jis atrašo savo patirtis, na, tarkime, štai va, personažas irgi žaidžia, mėgsta žaisti pokerį, ne, jūs irgi sakėte, kad mėgstate žaisti pokerį, atrodo, kad na, kažkokių sąsajų yra ir kad skaitytojas na, bando surasti tų intertekstų, ar ne, ne. Personažas mėgsta žiūrėti, kaip žaidžiamas pokeris. Tai skirtingi dalykai. Bet taip yra, net mūsų klubai, reiškia, Anglijos lygoje tie patys, už kuriuos sergam. Vesgamas. Vesgamas. Tai, žinot, negaliu pasakyti, kad erzina, nes aš pats kaip skaitytojas irgi, kai skaitau, dažnai stengiuosi išvelgti, nu, tarsime, lyginti su biografija, pavyzdžiui, autoriaus ir matyti, kiek ten yra, pavyzdžiui, kiek ten, nežinau, kam skamina varpuose yra Hemingvėjos ir kiek ne. Bet be abejo, mes turim, turim suvokti, kad netgi kai autorius įdeda nemažai savo kažkokių biografinių, nežinau, fizinių detalių, tai nereiškia, kad ten tas personažas yra jis, ta prasme, nes, aš nenoriu išduoti iš tikrųjų fabulos, bet nu, daugelį dalykų, aš, aišku, nesielgčiau taip, kaip elgiasi šitas personažas, ir tai yra kitas žmogus, tai yra užtrigęs žmogus, aš esu priešingai savo tokiam, sakyčiau, labai dideliam kūrybiniam pakilime, čia mes kalbam apie žmogų, kuris ne tai, kad nusivylė, bet jis būtent užsikirto kažkokime savo perfekcionizme, užsikirto, vat, reiškia, tame, ką yra padaręs, kai tu savo keli kartelę vis aukščiau, kai tu nori ir jauti, kad privalai peršokti save buvusi, o pas tave nebėra resursų ir lieka toksai, reiškia, vegetavimas. Šiaip, tai man, bent jau man tai pasirodė, kad viena iš pagrindinių temų, nes na, šitame romane galima atrasti daug temų ir ta pati laisvė, tas savęs uždarimas į narvą ir bandymas iš jo išeiti, be abejo, didžiulė meilė,
bet menininko pašaukimas ir tas menininko ribų suvokimas, man atrodo, yra viena iš pagrindinių temų. Ir, na, galbūt netgi galima būtų apibrėžti, kad, na, kada talentas tampa demonu, kuriam tu imi tarnauti, ar ne, ar taip galima būtų kažkaip apibrėžti. Jo, ja, taip, taip, tai yra tam tikra prasme apie tą tarnystę, kad tai nėra, reiškia, tiesiog profesija, o tai yra profesija, nu, profesija, bet kuri iš tavęs visus syvus, taip sakant, traukia ir tu, nu, iš tikrųjų, menininkas tas, kuris, nu, jaučiasi, kad privalo atiduoti maksimumą. Ne tai, kad nueiti darbą, padirbti, uždirbti pinigų ir važiuoti atostogų, bet ne, jis turi save išgremžti iki dugno. Nes, nu, kitaip atrodo, kad jisai tikrai ne, nu, neišaus, ne, nepadarys, reiškia, savo misijos kažkas netliks. Ir taip, tai yra pavojinga ne tik fizinė prasme, nusivalinimo prasme, bet ir va ta, reiškia, ta tokia, net nežinau, kaip pavadinti, perdygimo prasme, tiesiog dvasinio perdygimo prasme, nes nu, tu ateina momentas, kai tu nebetiki, kad tą gali padaryti, nebetiki, kad gali, reiškia. Žinot, man buvo labai įdomi ir Remarko, pavyzdžiui, biografija, kaip jisai kovojo su savo, vakarų fronte nieko naujo, tai yra romanu, kuris iššovė, kuris tapo pasauliniu bestselleriu, tai jis tiesiog iš nulio tapo pasaulinė žvaigždė ir paskui jis nebegalėjo savo prilikti. Ir tai yra ta tokia nuolatinė kova, kad o jeigu negali savo prilikti, kam reikia kažką naujo rašyti arba kurti, jeigu tai jau sukūrė. Čia, aš manau, daugelis tos susiduria ir kažkada aš, rašydamas pjesę apie Adomą Mickevičių, vėlgi tyrinėjau tą rašytojo, menininko tokią savotišką ne fizinę mirtį, bet būtent menininko mirtį žmoguje. Ir vat kaip kas atsitinka iš tikrųjų, kad žmonės pilni jėgų, būdami savo kažkokiam tai apogėjui, nežinau, šlovės, kūrybinės jėgos, staigaimai ir nustoja rašyti. Ir taip atsitiko daugelį romantikų, ten sulaukus maždaug 36-37 metų. Taip atsitinka muzikos žvaigždėm iki šiol. Ir, nu, žodžiu, tai man ta tema buvo visą laiką įdomi. Ir man yra visą laiką baisus tas pavojus, kad vieną dieną tai atsitiks man. O jeigu tai atsitiks, aš tada nežinočiau iš vis, ką šiame pasaulyje veikti. Ir jūs taip apibūdinate, kad kaip jausmo, kai žodžio chemija nebeveikia. Ir net irgi, kaip sakote, kad tyrinėjate tuos menininkus, kurie, na, įjungia tą aukščiausią pavarą. Ir net minite čia, man atrodo, Tolstojus, Byronas, Selingeris, tiesiog minite konkrečias pavardes. Taip. Tų autorių, tų kuriejų, kuriems, na, pasirodo, kad viskas, jie viską pasiekė ir nebegali prilygti savo. Tačiau dar kita tema susijusi su menininko pašaukimu, man atrodo, paliečiama šito knygoje, yra tai, kad ką pats tas kūrėjas aukoja vardant meno. Nes atrodo, kad kūrėjas įsikelia savo tikslą ne tik tai sukurti geriausią kūrinį, bet jis iškelia savo tokiu ir kaip ir uždavinį būti, na, kažkokia ne tai, kad aukštesnė asmenybė, bet jis tarsi turi kažkokią misiją. Ir man atrodo, štai toks pasižymėjau tokį vieną sakinį, kuris man pakankamai, na, apibūdina gerai tą jausmą, kad privalome būti aukščiau to, kas pasiekima daugeliui. Kad menininkas ta paprasta laimė, tie paprasti santykiai, šeima, mylimoji, na, tai turi bent būti kažkas tokio kardinalaus. Tai turi būti tiesiog greunančio viską, visi įsivaizdavimo, kad niekas kitas tokio tai negalėjo patirti. Menininkas tiesiog gyvenantis paprastą gyvenimą, na, jis ne menininkas. Taip, nes mes atsigrėžiam vėlgi tas didžiųjų menininkų biografijos ir matome, kad tai tikrai neordinarios biografijos. Jeigu tai esi genijus, tu turi taškytis ir taškyti visus aplink į šonus, aplink tave turi viskas proginėti, turi galvoj normalus, paprasti santykiai, tavo šeima turi būti nelaiminga, tavo meilės turi dušti, žmonės, kurie aplink tave turi žudytis ir panašiai. Ir tu pats turi nusižudyti galų gale. Va, tai ir taip, ir tas, aišku, tas normalumas ir genialumas, jisai čia yra, nu, labai dažnai daug apie jį svarstoma, iš tikrųjų, ar nebuvo lengviau tiesiog pasirinkti normalų
laimingą gyvenimą, normalų, be reiškia, be visų šitų karštinių ir panašiai, bet tada kita vertus herojus pradeda, reiškia, save įsivaizduoti tame normaliame gyvenime ir supranta, kad o ne, ta prasme, aš neišgyvenčiau, aš nusižudyčiau iš nuobodulio, reiškia, tam normaliame gyvenime, kur neįsivaizduoti, kas tai yra, kai žmogus ten dega viduje, reiškia, lekia žirgų, šuoliuoja. Ir žinot, kai prabilot apie tuos, na, tą pavyzdį, tų menininkų, kurie nustojo rašyti, ten vyko dar vienas dalykas. Jie ne tai, kad nustojo rašyti, jie tarsi perėjo į kitą lygmenį, nu bent jau taip jiems atrodė, nes vėlgi rašto žmogus, ar apskritai kuriantis žmogus, jisai susiduria su problema, kad jis taip, jis kažką nuolat daro, bet tai nėra materialu. Tai yra, jis kūrė, jis yra beveik dievas, bet tai nėra akmuo, nežinau, žemė, stalas ar kažkas, tai yra kažkokie tik tai žodžiai, garsai, nežinau, potėpiai, drobės. Ir matyti, ateina tokia riba, kai jisai truputį išprotėja turbūt ir galvoja, aha, o dabar galbūt laikas pradėti daryti, kurti naują pasaulį, bet realiai naują pasaulį. Ir tarkim, kalbant apie tą patį Adomą Mickevičių arba Tolstojų, tie ne šiaip sunustojo kurti, jie tapo pranašais, jie tapo, reiškia, beveik įstikėjo, kad jie yra naujai Kristus. Arba ten, reiškia, tas pats Mickevičius kitame etape ir Byronas, jie, reiškia, nustojo rašyti, jie nutarė dalyvauti karuose ir keisti pasaulio sandrą, reiškia keisti, daužyti imperijas Europos ir nešti, reiškia, laisvę užguitoms, okupuotoms tautoms. Tai va, tai čia va, dar yra toks vienas potėmis, kad tu jauti, kad laikas pereiti veiksmą. Užteks kurti iš oro orą, reikia kurti iš oro kažką materialaus. Tačiau tai yra pavojinga, nes tai gali virsti, na, destrukcija ir savidestrukcija, be abejo. Be abejo, nes nu, tu nemoki tų dalykų. tu būtent moki kurti iš oro ir nedaugiau. Ir tas, reiškia, nu, tas toks įtikėjimas, kad dabar jau gali viską, kad dabar esi dievas, dažnai, reiškia, atneša dar daugiau nelaimių ir sukrėtimų visiems ir tau pačiam. Ir man atrodo, dar kitas yra dalykas, publikos spaudimas ir žmonių iš šono įsivaizdavimas, kas yra menininkas. Ir kad aš atsimenu, iš savo pavyzdžio, kad kai skaičiau vieną interviu su to rašytojo, muzikanto, Niko Keivu, ir kuris pasakojo, kaip jis rašinėjo albumą I Let Love In, ir kaip jis sėdėdavo baruose, gerdavo, ir ten būdavo visokiausių kitų, jis užrašinėdavo ant servetėlių žodžius visą kitą. Ir paskui paskaičiau, kad po kelių metų jis sako, ne, sako, aš dabar visai kitaip, kuriuo aš turiu ofisą, kurį atvažiuoja, dirbu nuo 9 iki 5. Toks atrodo, na, ta prasme, jisai dirbo kaip valdininkas, tiesiog, na, ir tu galvoji, kad tai kur čia tas kūrybinis polėkis ir visa kita, ir po to tik supranti, kad, na, tai yra stereotipas, tai įsivaizdavimas, kaip menininkas turi dirbti, jis turi būtinai tiesiog niekoti save ir tik taip gali ateiti kūrybinis kažkoks kvipimas. Ir beje, šitoje knygoje mes irgi matome tą tokią vieną iš gerbėjų atvykstančią, susipažinti su šito menininku ir įsivaizduojančią savaip, kas tai yra menininkas ir jo gyvenimas. Jo, žinot, čia reikia vėlgi žiūrėti rezultatus, kada jis paskui, ar kai jis ten gėrė, rūkė, ar tada iš tikrųjų kūrė geriau, ar kai tai daro ofise. Ir aš kiekvieną būdą pateisinu, taip prasme, jeigu jis duoda tikrai gerą rezultatą. Bet aš manau, kad yra menininkui tas pavojus, reiškia, sėdėjimas ofise, nu nežinau, ofise, pavadinkim, studijoje, nebūtinai, reiškia, ten taip jau valdiškai ofise, kad jisai turbūt vis tik kažkokį momentą pajunta, kad velnės, aš kažkoks tai kažkokį ofiso žiūrkį ir tai nebe kūryba. Ir aš turiu save, nu, išspausti iš savęs tas sultis. Ir daugelis, aišku, nebegali jų išspausti, nes sveikata nebeleidžia. Todėl žmonės tam tikram, reiškia, amžiui, nu, turiu galvoje, menininkai visiškai nustoja alkoholį, arba narkotikus, arba reiškia, nikotiną ir taip, nes tai, nu, vienintelis būtų, ten išvyksta klausimas, kurti ar gyventi, ta prasme, ir jeigu gyventi, tai dar yra kažkokia viltis, kad gal kažką ir sukursi. Bet aš manau, kad jis tą dilemą turėjo susidurti, vis dėlto, ar
ar tai, ką aš darau, tebėra taip pat stipru ir gal ne tai, kad stipru, bet ar tiek pat nuo širdų, kaip aš tai darydavau, reiškia, tada spaudamas iš savęs viską, kas įmanoma. Taip. Na, bet man atrodo, kad šitoje knygoje dar paliečiamas ir kitas dalykas - meno industrija. Rezidencijos, aišku, iš dalies yra susijusios ir man pasirodė, ir tie futbolo terminai šiaip vartojami, man atrodo, pakankamai taiklus, nes na, visi žinome, kad ir tie patys futbolininkai žaidžia Europoje, ten žaidžia ten Premier lygoje, dar kažkur, ir paskui galiausiai baigęs karjerą, išvažiuoja kažkur į Kiniją, žaisti ir dar kažką. Tai lygiai tą patį scenarijus taikoti ir čia. Na, tiesiog štai tas menininkas, kuriam viskas gerai sekasi, už kurį galbūt balsuoja ten žmonės, kuri viskas okay, reikia išlaikyti kažkokią intrigą. Na ir kai jau nepasiseka, jis tiesiog, na, eksportuojamas ten kažkur į Aziją, kur niekam nebus įdomus. Na, čia turbūt reikia pasakyti, kad vis dėlto tai yra ne visai apie ne visai realistinis kūrinys, tai yra... Aš be abejo suprantu, tiesiog sakau, kad čia tokia yeah, analogija. Yeah, yeah. Ir taip prasme, tai yra rezidencijos, kurios, na, aš taip įsivaizdavau, galbūt bus po 20-30 metų, kad tai taps tam tikrą prasme industrija, verslu ir ne tiesiog bus skirtos menininkams, kad jie kažką sukurtų, o reiškia tai plus skirtos žmonėms atvažiuoti ir matyti, kaip menininkas kūrė, reiškia, nes žinot, aš labai susiduriu su tuo, nu, dažnai žurnalistų noru, matyti kūrybos procesą. Sako, tai va dabar, nu, mes filmuosim laidą, jūs truputį mums reikės, nu, reiškia, ten kadrų, tai jūs va, parodykit, kaip jūs kūrėt, nu, va, kaip jūs rašot. Aš sakau, bet tai neįmanoma, taip, aš sakau, galiu jums kažką imituoti. Nu, taip, va, kad sėdat prie kompiuterio, reiškia, ten atsidarot savo failą. Aš su porą kartų daręs, nu, tai atrodo labai kvailai, bet taip, atsidarai failą, imituoji, kad ten kažką rašai. Nes iš tikrųjų, jeigu jie pamatytų mane rašant, tai aš kažkada turėjau, reiškia, tokią patirtį, kitol rašydavau namie ir gimė mano dukra, aš rūkau tai darydamas ir nebegalėjau to daryti namie ir pradėjau daryti tai kavinėse. Ateidavau į kavinę, išsakydavau kavos, reiškia, ir rašydavau. Ir po kiek laiko pakeldavau galvą ir pamatydavau, kad visa kavinė, visi, reiškia, lankytojai žiūri mane, reiškia, tokio makimno, kaip visišką beprotį. Nes, žinau, jeigu tu tikrai įsijauti į kažką ten ir rašai, tai pas tave, aišku, visi veido raumenys juda, tu turbūt kažkokius netgi skleidi garsus užsimiršęs ir padai, nu, taip, grinai atrodo, kaip nu, išprotėjęs žmogus. Tai ir tada supratau, kad tai yra visiškai, nu, tai yra turbūt intimiau negu seksas ir tu turi tą daryti vienas ir tik vienas, kažkur užsidaręs, kur nebūtų netgi langų, kur tai vienti čia gali pamatyti. Vat, tai... jo, bet čia yra tas momentas, kad nu, mes norim pamatyti, reiškia, tą tikrą kūrybos procesą, ar čia jis yra duodamas už tam, už pinigus, nusipirki biletą, tu eini kaip zoologijos sode, matai, reiškia, ten tos 6-7 narvus, kuriame skirtingi menininkai, kuria skirtingą meną, ir tu, reiškia, stebi juos, kai kurių nematai, jie viduje, kai kurie išeina tai į kiemą, nu, kaip ir zoologijos sode, ne visus gyvūnus matai vienu metu. Vat, tai... Kodėl mes tai pradėjom? Apie menininkų PR'ą, tarkime, galima būtų pakalbėti šitą temą, ir, nes tiesiog šitoje knygoje tiesiog tai yra na, menas kaip parduodamas, menas kaip eksportuojamas ir meno na, savęs pardavimas, nes na, mes vėlgi turime Homeras, tas vienas iš veikėjų, kuris tiesiog sukuria savo visą istoriją, kaip jisai sėdi urve su savo mylimaja, kaip kažkas suranda ten jų laišką ir na, tiesiog kaip tai visai yra parduodama ir kad na, tos meno taisyklės yra štai tokios. Nu taip, dėja, dabar šiais laikais nebeužtenka gerai kurti, reikia iš tikrųjų, manau, kad yra daugybė kūrinių, turbūt labai stiprių kūrinių, kurie tiesiog yra pasimetę ir galbūt jau niekada nebeišvys savo šlovės, nes nu, jie tiesiog negavo reiškia, reikiamo lango į pasaulį, jų niekas nespyrė jiems į užpakalį, neišskraidino. Ir taip, menininkas susiduria su to, kad tu turi būti truputį vadybininkas, arba turėti vadybininką, arba jeigu jo neturi būti pats, nes tavo kūrinys, koks jis geras bebūtų, gali tiesiog paskesti toje lavinoje, reiškia, kitų kūrinių. Ir jo, kai menininkai kartais priversti per galvą, imtis visą kitą amplua,
tam, kad jie būtų skaitomi, matomi, klausomi, perkami, čia priklausomai nuo meno rūšies. Tapti influenceriais, reiškia, nežinau, Facebook'e arba Instagram'e, tada jų knyga bus išpirkta ten 100 tūkstančių tiražu, jeigu tai esi, reiškia, vis dar sėdi su Nokia telefonu, tai žinau, kad vargu ar daugiau 1500 parduosi ir panašiai. Tai yra ta problema, net, nu, nežinau, problema ar ne problema, bet ta turbūt realybė šio laikinio pasaulio, bet čia turbūt ne vien, žinot, ne vien menininkams, tai turbūt visų sričių žmonėms tai būdinga ir dabar aš vat, nu, kažkaip taip atsitiko, kad Tomas Mūras dar neišėjo, aš jau esu kitoj temoje, iškrašau pjesę Berlyno Deutsches Teatrui ir irgi apie, būtent apie tai, apie aktorę, kuris taiga pasijunta turbūt išmesta iš šito laiko, nes ateina kita aktorė, galbūt už ją žymiai prastesnė, bet jinai influencerė, jinai turi ten 100 tūkstančių savo sekėjų ir teatro jos reikia, nes jinai pritraukia publiką ir, reiškia, ją eina žiūrovas, ji gali, reiškia, tą spektaklio, nežinau, repeticiją pateikti taip, kad peržiūrės 300 tūkstančių žmonių, tuo tarpu, kai šitą tiesiog gali gerai suvaidinti ir daugiau nieko, ir to nebeužtenka. Va, tai yra ta naujo pasaulio realybė, 21st century, taip sakant. Bet tai nebūtinai tik tai šio naujojo, nes iš to knygo mes matome, skaitome ir apie legendas, kurias palieka pas savęs, ir tas pas Tenesis Williamsas prieš Hemingvėjų, ar ne, irgi aprašote du kūrėjus, du talentingi žmonės ir štai ta viena mūza atvykusi į rezidenciją savo, nu kas tas, niekas jo nežino, štai Hemingvėjus, štai ne, jis sako, ne taip, ne tai, kad niekas nežino, jis žino, ačiū Dievui, jis, taip sakant, savo dramaturgiją, nu, taip sakant, buvo žinomas grįžimas, bet kaip, na, čia dar yra kiti dalykai, kūryba ir gyvenimas, tai vat, čia dar kūrėjas susiduria su tuo, jisgi save mato, irgi paskui turbūt po mirtiesi save dar bando matyti, aha, kaip čia, reiškia, kaip čia mane matys po 50 ar po 100 metų, ar aš būsiu kam nors įdomus, gerai, gal ten mano kūryba ir bus, bet o gyvenimas, kurį aš pragyvenau, buvo pakankamai įdomus, ir jis pradeda analizuoti, pradeda, aišku, lyginti su kitais gyvenimais, ir čia nekalba apie tai, kad tas žmogus tiesiog gyveno, nu, neryškų gyvenimą, ir todėl tam vienam, tam pačiam mieste, kuriame jie abudu daug laiko praleido, Key West, reiškia, Floridoje, vieno žmogaus, tai yra Hemingvėjaus, kultas yra padarytas visame tame mieste, o apie kitą iš vis niekas nieko nežino, nes ten gyveno netgi ilgiau už Hemingvėjų ir, taip sakant, turbūt mylėjo tą vietą labiau už Hemingvėjų ir panašiai, kalbu apie Tenesį Williamsą. Tai čia dedame svarstyklių dar ir gyvenimą ir ta, reiškia, nu, ten įvardinimą legenda. Ar tu būsi legenda, ar būsi vien tik tai, reiškia, rašytojas, ne? Ir vat, personažas turbūt irgi, jinai jam, taip sakant, įgrėžė į galvą tą mintį apie tą legendą, jisai apsidairo ir matė, nu, kokia čia legenda, gyvenu savo praktiškai narve su savo šūdais, galima tai pasakyti. Bet tai turbūt jam tam tikrą prasme tampa irgi tam tikrų prasme postumį daryti tai, ką jis paskui daro. Bet čia jau per daug papasakos. Na ir šitos knygos tema irgi, man atrodo, labai svarbi yra laisvė, ir jūs jau pradžiai užsiminėte apie tuos narvus. Ir atrodo, kad ir šitas pagrindinis personažas, jis daug metų keliauja po tas viskas rezidencijas, jisai įsivaizdavo, kad tai bus jam kūrybinė laisvė, tačiau jisai vėliau pamato, kad na, jinai, tai yra narvas, iš tikrųjų, kuriame tu tiesiog esi įkalintas. Ir man patiko jūsų mintis, kad, na, iš tikrųjų visi gauna tos narvus, tačiau kas kiekvienas užpildo ir ką kas atranda, nes irgi nesinori per daug siužetų išduoti, tačiau yra ir tokių žmonių, kurie sako, tai man buvo geriausias kūrybinis laikotarpis, tas rezidencijos, aš buvau viską, ko tik tai gali norėti kūrintis žmogus. Tiesiog ta laisvės samprata yra tokia irgi šioje knygoje. Akivaizdžiai mes matome, kad, na, kaip kiekvienas ją suvokia skirtingai. Jo, ten taip atsitinka, kad žmogus, šitas pagrindinis personažas, Tomas Mūras, jis tarsi bėga į laisvę, į tas rezidencijas, tarsi bėga
bėga nuo gyvenimo, kuris jį, nu, nežinau, jį supančiojo, jis jame susipainiojo. Ir taip, jam reiškia šitas pabėgimas atrodo, at, jis ten galės būti savimi, jo niekas nebevaržys. Va, bet po 13 metų, nes ten irgi turbūt reikia pasakyti dar vieną dalyką, kad ten ne šiaip savo žmonės gyvena, nu, atvažiuoja rezidencija, grįžta namo, ne, ten jie gyvena, tai yra nuolatinis būvis ir jie kraustosi iš vienos rezidencijos kitą, tai yra tiesiog jau gyvenimo tipas, jie nebeturi namų, tai yra jų namai. Ir iš esmės tai yra vienintelė galimybė būti profesionaliu menininku, tai vat gyventi rezidencijose. Taip ta industrija yra sukurta. Ir taip, ir čia jisai pasijunta, nu, kad viskas kažkaip viskas apsiverčia, kad jisai bijo netgi, bijo žengti atidaryti duris ir žengti žingsnį į gatvę, nes jis pasaulis ten už tų rezidencijos sienų yra kažkoks, jis nepažįsta, jis jame nebuvo 13 metų, jis tiesiog perveždavo kaip gyvūną iš vienų ten nuostabių rūmų į kitus, iš vienos pilies į kitą, kur jis gaudavo tą savo narvą. Bet ten yra kažkas baisaus, baugaus, nepažįstamo ir taip jisai pasijunta zoologijos sodo gyventi. Ir beje, jūs dabar užsiminėte apie tai, kad jį perveža kaip gyvūną. Ir viename iš interviu jūs esate sakę, kad jūs iš naujo atradote, galiu pacituoti, iš naujo atradote paprastą dalyką, kad žmogus sudaro pusę gamtos, tai yra gyvulio, ir pusę kultūros. Ir žmoguje nuolatos rungiasi ir nėra viena dalis prastesnė ir geresnė už kitą. Tai man atrodo, šita paralelė irgi yra, na, šitame romane labai aiškiai atskleidžiama, nes na, mes matome tos palyginimus su orangutangais, ne? Ir kur žmogus orangutangas. Ir bandymas. Aš suprantu, kad ten yra galbūt ir tragikomiškas aspektas, bet, na, bet yra ten tokių filosofinių įžvalgų, kad, na, kad žvilgsnio ir kalbos galbūt štai šitiems gyvūnams kartais pilnai užtenka, o štai tie esantys narvose menininkai ir toliau meldžiasi žodžiams, nors mato, kad tie žodžiai jau daugiau tolyn nebeveda niekur. Ne tik menininkai, čia turbūt apskritai, tai klausimas ne menininkam, čia klausimas žmonijai, ar mes teisingu keliu nuėjom, ar mes teisingą kryptimį nuėjom, nes mes daug sukuriam labai daug triukšmo, bet mažai prasmės. Ta prasme, jeigu įsiklausyti tą mūsų čiulbėjimą, jeigu mes paukščiai, ne, ir kaip mes šnekam, kaip mūsų varikliai, reiškia, dunda mašinų, lėktuvų ir taip toliau, tai mes keliam tokį milžinišką triukšmą, bet tuo pačiu tas triukšmas ir mūsų visas buvimas yra destrukcija. Reiškia, mes naikinam planetą, naikinam save, tai čia turbūt apie tai. Jisai tiesiog mąsto apie tai, kad galbūt galėjo būti kita kryptis, galbūt mes galėjom būti reiškia orangutangų palikuonis, kurie pasirodo susišneka. Jie bendrauja normaliai, bet tiesiog nenaudoja žodžių, nors gali. Jos mokė gestų kalbos ir jie išmoko, bet jiem nereikalinga, nes viską galim pasakyti žvilgsniais, kūno kalba ir panašiai. Na ir čia turbūt reikėtų perėti dar prie vienos temos, tai yra meilė. Meilė varanti iš proto, meilė, kuri peržengia visas ribas ir kuri, na, tiesioginė to žodžio prasme varo iš proto. Ir kartu apie tos meilės neįmanomybė turbūt šitomis sąlygomis, turbūt irgi tai yra romanas, ar ne? Nu, taip, be abejo, ta prasme, vėlgi nes nori išduoti. Bet čia, žinot, čia jam ta meilė panašiai kaip ir rašymas, kažkas, jeigu tu negali iš savęs išspausti kažkokio visiško maksimumo, tai geriau to nedaryti. Jis savo susidaręs tokią filosofiją ir jis ją taiko jau nebe tik, reiškia, kūrybai, bet ir jausmams. Ta prasme, jeigu tu dar jauti, kad ne 99% išspaudyti, dar ne laikas, dar lauk, reiškia, dar tu esi nevertas tos meilės, nevertas tos moters, dėl kurios eini iš proto. Ir, nu, tai yra tas, jo, tas turbūt, kaip jis pradžioje įvardina, ta tokia visiško perfekcionizmo liga, bet ne jau prasiveržia ir į kitus jo, reiškia, gyvenimo plotus, ne vien tik tai įrašymą, ir jis tiesiog viską, ką bedarytų, jis turi daryti arba super tobulai, arba to nedaryti. Ir beje, šioje knygoje
jeigu aš tai įsivaizduoju, kad na, vis tiek po žalių daug kas laukia naujo romano, iš dalies dar to galvoja, na štai dabar vis tiek vėl bus kažkas, kas na, jaudrins visuomenę. Na, aš nežinau, ar iš tikrųjų taip yra, bet aš taip įsivaizduoju, kad dalis skaitytojų yra, ir, na, nes jūs ir pats sakėte, kad po žalių įsitvirtino jūsų kaip tokio maištininko, galbūt tokio ne visai patogaus rašytojo toks įvaizdis. Tai jeigu ir yra šioje knygoje tokių dalių, tai man atrodo būtent daug sekso scenų, pakankamai atvirų sekso scenų. Ar jūs įsivaizduojate, kad dabar šios knygos pasirodžia šiai knygai, na, visuomenė reaguosi tai, na, galbūt kažkaip aštriai, galbūt tai sukels kažkokias, tai, na, nežinau, skandalą? Ar mes visgi jau esame ta visuomenė, kuriai, na, čia ne Jurgos Ivanauskaitės laikų visuomenė, kur užteko pasirodė tai knygai ir jinai buvo draudžiama ir visa kita, ar tiesiog žmonės priims natūraliai, na, tiesiog rašoma apie seksą atvirai, tai čia normalu. Žinot, nežinau, čia turbūt gal ir bus tas lakmusas. Pažiūrėkim, kokia ta visuomenė. Aš nesu tikras, kad jinai labai stipriai pasikeitė nuo Jurgos Ivanauskaitės laikų. Kažkur dalis, aišku, išaugo nauja karta, žymiai atviresnė, žymiai laisvesnė, bet jinai dar vis tik, tai, taip sakant, dar jos žodis, svoris dar tik žengia pirmosius žingsnius. Ir, bet aš nesimu, žinot, tikrai pranašauti, bus triukšmas ar ne, nes aš visada prašaunu tais dalykais, kur aš įsivaizduoju, kad tikrai čia tai jau tikrai jokio triukšmo negali būti, nes nėra iš ko ir staiga, aiškiai, skandalas ir panašiai. Tai jo, pažiūrėkim, tai nu, tam tikras indikatorius, bet aš manau, kad laikas mums jau, laikas iš tikrųjų apsidairyti aplinkui, kokiame pasaulyje mes gyvenam ir žengti, nu, turbūt nustoti to drovumo, to raudonų žandų, reiškia, gana, tiesiog rašykim taip kaip esam. Mhm. Bet aš atsimenu, skaičiau, ar tik tai net Julianą Barnesą, man atrodo, mintį, kad labai skiriasi dvi epochos, kad ankstesnė epocha buvo tiesiog apsėsta to mandagumo ir tokia, tiesiog negalima nieko šitą temą parašyti. O štai nauja epocha, kur netgi yra, na, apsėsta to sekso ir pornografijos, tai čia jo žodžiai tokie buvo. Ar jūs irgi sutinkate su tuo, kad, na, dabar tiesiog... Ir jisai pasakė, kad tai yra, na, netgi komerciškai privalu tiesiog kažką to parašyti. Ar jūs manote? Nežinau. Aš manau, kad viskas banguoja. Tarkim, tam pačiam teatre buvo tam tikras etapas 2000-ųjų gal pradžia, kai tiesiog aš važinėdavau po festivalius ir matydavau, kad nu, būtinai privaloma spektaklyje, kad bent kartą pasirodė bent viena nuoga moteris arba nuogas vyras, kitaip prieš kitą spektaklis, nu, kažkaip tai matyti galvojama, kad neturės komercinės sėkmės, paskui tai išnyko. Arba iš tikrųjų matydavė, kad tai yra daroma tik tai motivuotai, kai tikrai tam yra, kad matai, kad be to jisai tas daiktas, tas spektaklis labai daug ko netektų. Tai vat ir su, nežinau, seksas, taip pat kaip keiksmažodžiai arba dar kažkas, tai yra tiesiog instrumentas, kuriuo tu, jeigu tau jo reikia, tu groji, jeigu tau nereikia, tu jo negroji. Tai aišku, yra stiprus instrumentas, toks, nu, garsus, ryškus, todėl reiškia, aš manau, kad reikia jo groti, nu, atsargiai, bet aš tik tai ką vieną galiu pasakyti, taip užbėgdamas į priekį, žinau, kad labai sunku rašyti sekso scenas. Tai yra, nu, turbūt vienas, nes, apsimėtau, tu gali parašyti, bet aš turiu galvoj rašyti ir jausti, kad štai pavyko seksas. Tai turbūt čia panašiai kaip net ir gera sekso scena parašyta, turbūt lygiai, nu, ne, kaip geras seksas, žinot, nelengva. Nelengva padaryti. Tai kaip geras orgazmas moteriai. Tai tikrai aš dabar turbūt tik supratau, kad niekada turbūt anksčiau taip, nu, buvo mano porą piesių, bet ten galbūt buvo labiau tos sekso scenos tokių ironiškų, reiškia, žvilgsnių, tokių truputį su sarkazmu. Čia turbūt pirmą kartą dariau, tai, nu, nedariau, personažas darė tai nuoširdžiai ir aš supratau, kaip tai sunku. Ir dabar tikrai gerbiu, jeigu kažkur tai randu gerai parašytą, sukaltą sekso sceną.
Beje, ir dažnai būna tokios diskusijos, kad Lietuvos rašytojai apie seksą nemoka rašyti. Ir na, įvairios, net psichologai aiškino, kodėl, ar mes esame suvaržyta visuomenė, ir tokios tradicijos nėra. Tačiau aš manau, kad čia yra na, pasaulyje visame, tas pats yra, nes nu, ne veltui yra renkami kiekvienais metais, yra blogiausiai aprašytos sekso scenos ir netgi imami iš tokių na, pripažintų autorių, ir kur tiesiog įdedama tos sekso scenoje parašai ir skaitai, na, iš tikrųjų, dažniausiai sukelia juoką. Nes, na, iš tikrųjų, pakankamai sudėtingi. Nors tas pats Sigitas Parulskis yra sakęs, kad per aprašyti sekso scenos epizodą yra tas pats, kaip bet kokį kitą. Tiesiog. Nu, gal jam taip, man kitaip. Žinau, aš tam manyčiau, kad jo, turbūt, aš dar prilyginčiau turbūt humorui. Tai vat irgi gera sekso scena maždaug yra tokio paties sudėtingumo, kaip geras humoras. Su šito mes turim problemų irgi ir su anuo. Ir aišku, visada norisi ten, kur jauti, kad kažkaip tai buksuoja ir nesigauna tavo aplinkoje, norisi iš to griovio išvažiuoti. Nu, turbūt natūraliai šitame romane turbūt atsirado toks poreikis. Ir be jūs esate minėjęs, kad mes gyvename tokioje epochoje, kurioje to atvirumo yra tiek daug, ko nėra buvę jokio kitoje epochoje, reikia vis ieškoti kažkokių naujų, kažkokių būdų, kaip galėtum sukrėsti ar sudirginti. Ar jums kaip kūrėjui yra svarbus tas sukrėtimo ir sudirginimo momentas? Nu, žinot, ta prasme, yra tam tikrų turbūt dalykų, kuriais lengviau sugrėsti sudirginti, nežinau, kažkokios žiaurumo scenos. Jos vis tiek, kiek mes jau nebūtume matę, jos vis tiek mus veikia, ne? Nu, labai tokio didelio žiaurumo žmogaus prieš žmogų, ar nežinau, ar prieš gyvūną, ar kažką. Tai iš tikrųjų aš savo tokio tikslo nestatau sukrėsti, tiesiog bukai sukrėsti. Man atrodo, nes sukrėsti turbūt čia jau yra klausimas vis dėlto nebe kaip, o ką tu rašai. O man vis dėlto prozui turbūt įdomiausia yra kaip, todėl apie šitą romaną aš bandžiau kalbėti su žmonėmis, su draugais ir aš jaučiu, kad aš neturiu ką pasakyti. Neturiu ką ištraukti, išskirti, apie ką yra šita knyga, nes nu, kaip ir apie nieką. Kaip ir apie kažkokį taip paprastą buką žmogaus degradavimą, galima taip pasakyti, ar kažką tai. Bet kaip tai vyksta? Kaip tai vyksta? Kaip tai aprašyta? Kaip jisai, ką jisai išgyvena viduje? Turbūt čia yra nu, svarbiausia. Ir beje, personažui pasirinktas vardas Tomas Mūras turbūt nesitiktinai. Ir kodėl? Ar tai yra tiesiog sąsoja su ta harmoninga, utopiška visuomenė, kurią buvo bandoma aprašyti prieš kelis šimtus metų ir štai dabar matome tą visuomenę, na, kurią galim pavadinti visai, bet tik tai neharmoninga ir ne kažkokia tai siekiančia bendrų tikslų. Aš, žinot, gal paliksiu tas interpretacijas, nu, kad būtų paskui ką veikti kritikams, bet man, vis pirma, man patiko labai skambesys. Aš, aišku, pirmiausia, ėmėjau dėl to, taip, aišku, žinodamas, kad labai arti yra Tomas Moras su jo utopija, o pats aš esu ne vienos antiutopijos autorius, tai tam tikros mano šaknis, bet vėlgi čia knygoje yra tam tikra paslaptis šito vardo šaknų. Jos truputį ne iš ten, iš kur mes tikimės, ne? Pradėję skaityti ir matydami pavadinimą. Vat, ir aišku, turbūt suveikė kažkiek tai ir tas lietuviškas vis dėlto sutapimas su žodžiu mūras reikšme, reiškia mūras kažkas, reiškia kažkas tokio stipraus, nepajudinamo, nes tas žmogus jisai irgi vėlgi užsidėjęs savo tą kažkokią tai kaukę, užduoti, reiškia būti tuo super vyriškų vyru. Nors mes matom, kad viduje ten yra viskas gerokai kitaip, bet reiškia išorėje tu neši tą savo, tą, nežinau, šarvą, kardą, skydą, kad tu esi va toks ir tu negali pasirodyti kitaip. Tai nu, tas mūras iš tikrųjų labai, nu, aišku, kitose kalbose, jeigu tai bus išversta, tos reikšmės nebus, bet aš rašau, aišku, jūs pirma
savo ir lietuvių auditorijai. Tai jo, tas žodis man patiko. Ir beje, kalbant apie lietuvių auditoriją, tai manau, kad daug kas iš jūsų tikisi kaip kurėjo, kuris paliečia, na, iš tikrųjų mūsų istorijos tokius kritinius momentus, analizuoja mūsų asmenybės, mūsų tam tikrus istorinius laikotarpius ir mūsų mentalitetą, bando užfiksuoti, kokie mes esame. Šis kūrinys yra, na, toks gal universaliausias, man atrodo, ar ne? Na, tarkime, jeigu lyginant su jūsų parašytomis knygomis, nes, na, jis iš tikrųjų tiek pat artimas lietuviui, kiek, tarkim, vokiečių ar kroatų ar dar kažkam. Nu, turbūt, nežinau, kiek jis ten bus artimas vokiečių ar dar kažkam, bet taip, čia nėra, sakykime, nėra Lietuvos visai. Aš kažkaip, ne tai, kad klausiu, bet žmonės, keli, kurie skaitė, tai viena mano draugė pasakė, kad, nu, tai jis lietuvis, tai čia 100%, sakau, už ko tu sprendi. Nu, tai kažkaip iš viso konteksto jaučiasi, kad jis lietuvis. Aha, sakau, va šitaip. Paskui kažkas kitas, kas skaitė, sakė, ne, tai jis Lenkas, aš supratau, kad jis Lenkas, kodėl Lenkas, nu, Lenkas, nu, jaučiasi, kad jis iš Lenkijos. Nes iš tikrųjų knygoje nepasakyta, iš kur jisai, kažkur iš Šiaurės Europos, bet kur konkrečiai taip ir neaišku, tai čia vėlgi galima bus kelti konkursą, kokia yra tavo mūro tautybė. Ir beje, vis tiek reikėtų dar pasakyti, kad, na, tai knyga kalbant apie ateitį, tai vėlgi kalbam apie visuomenę, kurie yra tiesiog susinevėliavusi, turbūt daugiau. Taip, turbūt būsime labiau europiečiai negu šiandien. Na ir jau einant link pokalbio pabaigos, kadangi mes jau pradėjome kalbėti apie daugiau europiečius arba susinevėliavusią visuomenę, norėjau paklausti apie šių dienų aktualijas, nes tik pandeminė visuomenė. Ir aš simnu, prieš kelis metus skaičiau vieną iš jūsų interviu, kur jūs sakėte, kad, na, pandemija galbūt kelia nerimą, nes vėlgi statomos sienos ir galbūt kai kuriems žmonėms visai patiks tos sienos. Tačiau jūs sakėte, kad galbūt yra viltis tai, kad mes suvokėme, jog esame viena rušis ir kad net karai aprimo ir kad sudavė smūgį diktatūroms. Ar praėjus šitam laikui galvojate, kad, na, visgi tai buvo pernelyg optimistiška, nes mes vėlgi dabar kalbame grėsmė, naujo karo grėsmės, akivaizdoje mes matom diktatūras nesilpnėjančias, o tarkim visai normaliai gyvuojančias ir toliau. Ir kad, nes aš atsimenu tos pačios Olgos Tokarčiuk ir Uolbeko, tokia buvo kaip ir priešprieša prasidėjus pandemijai, Tokarčiuk sakė, kad jinai tikisi, kad visuomenė taps geresnė ir kad mes suvoksime, kad mes esame vieno žemės gyventojų. Uolbekas sakė, kad ne, mes iš pandemijos turbūt išeisime tokie patys, arba jeigu pasikeitė, tai tik tai blogesnė pusė. Tai Žinot, čia yra, pradžiai pabandysiu savo tos žodžius pakomentuoti ir taip ir ne, man atrodo, nu, karai vis dėlto kažkuria prasme buvo staptelėje, reiškia, tos pandeminės problemos privertė, reiškia, tam tikrus diktatorius ir kraujo ištroškusius lyderius atsisukti į vidų, į šalies vidų ir tvarkytis ten. Šiandien mes matom, mes turbūt vis dėlto kalbame, jau nors ten skaičiai, aišku, rekordiniai, bet turbūt vis tik kalbame apie pandemijos pabaigą. Visi su to sutinka. Ir taip, baigėsi pandemija, grįžta karai, prasme, Rusijos armija stovi prie Ukrainos sienų. Aš labai tikiuosi, kad to neįvyksta, prasme, meldžiuosi tiesiog, kad to neįvyktų. Bet ir tai vėlgi, aš manau, tai tam tikras padarinys to, kad pandemija sudavė smūgį diktatūroms. Mes matome, kas, reiškia, vyksta su Lukašenka. Ta prasme, Lukašenka iki pandemijos tai buvo, nu, dar, reiškia, toks legitimus diktatorius, bet, sakykim, kuris turbūt būtų laimėjęs ir reiškia, normalius rinkimus be falsifikavimo. Šiandien tai yra visiškai kitokia situacija, tai besiplaškantis, reiškia, diktatorius, kuris visiškai neturi savo tautos paramos, turi, reiškia, tik tai Rusijos užnugarį, tai, reiškia, kas išlaiko ten. Vėlgi tas pats Putinas, man atrodo, yra irgi išsigandęs to, kas vyko Baltarusijoje ir jaučia, kad kažką reikia daryti, kad, taip sakant, neatsitiktų tas pats Rusijoje, nukreipti žvilgsnį į fokusą į kitur. Tai, nu, man atrodo, iš tikrųjų dar ankstis šiandien spręsti, ką padarė ir ko nepadarė pandemija. Dar mes esam procese ir tas procesas užtruks. Bet tikrai, man atrodo, ką padarė, tai apnuogino mūsų suvokimo apie laisvės skirtumus. Ar negalvojate? Nes aš dabar neseniai skaičiau Tarkovskio knygą, kuris prieš keliasdešimt metų rašė apie tai, kaip jisai supranta laisvę. Ir aš skaičiau tas jo žodžius ir galvojau, na, jis rašo tarsi apie šiuos laikus. Ir jis kalbėjo būtent apie vakariečius ir apie jų vakariečių suvokimą apie laisvę. Ir sakė, kad niekur kitur nėra tokios takoskyros tarp
tarp to, kaip žmonės įsivaizduoja laisvės ir tarp atsakomybės visuomenėje. Ir kad žmonės tiesiog vakariečiai, jis bent jau sakė, nemoka būti laisvi, nes yra labai daug egoizmo ir žmonės įsivaizduoja, kad laisvė niekaip nesusijusi su jokia atsakomybė ir jisai, galiu pacituoti, mums visiems šiandien būdingas neįtikėtinas egoizmas, bet jis nėra laisvė. Laisvė yra išmokti nieko nereikalauti iš gyvenimo ir aplinkinių, bet reikalauti visų pirma iš savęs ir lengvai atiduoti. Ir laisvė yra pasiaukoti kitam savo visuomeniai. Ar galvojate, kad iš tikrųjų tai tas laisvės suvokimas tapo vienu didžiausiu išbandymu? Aš seniai, žinot, ties tą temą galvoju, kad laisvė nėra būsena. Ir turbūt čia reikia visą laiką atskirti, ypač žmonėm, kurie gimė laisvėje, kurių tėvai gimė laisvėje, galbūt seneliai gimė laisvėje, nežinau, kokią nors Švediją paimti, kad jie suvokia tai kaip duotybę, kaip aksiomą, kuri negali pasikeisti ir nenori priimti, kad tai yra nuolatinis darbas, nuolatinis pastangos, kad reiškia, kad status quo reiškia išliktų, kad gyventų tokiam pasauliu, kuriame gyvena. Bet vėlgi, žinot, tas mūsų rytiečių Tarkovskio ar mūsų pastabos vakariečiams, aš manau, jos gal tokios truputį neetiškos, nes vis dėlto būtent jie sugeba išlaikyti tą, neaišku, netobulą, bet laisvę, o ne mes. Mes esam naujokai ir kaip mums eisis šitam laisvės kely, labai sunku pasakyti. Ta prasme, mes matom, kad šiandien susitarėm su daugybė problemų. Žinot, mokyti juos turbūt vis dėlto ne... Dar man turbūt reikėtų ūktelėti. Taip, bet kokiu atveju mes matome ir tos pačiose vakaruose suvokimą, kas yra laisvė. Laisvė vienam yra laisvė, kad aš galiu elgtis taip, kaip aš noriu, ir niekas mane sakys, tarkim, čia banaliausias skiepai, kaukės ir visa kita, bet apskritai niekas nevaržys mano laisvės, kiti sako, kad laisvė yra atsakomybė prieš kitus ir mano norai turi visgi būti, mano laisvė turi veikti ir visos visuomenės labui. Tai takos yra visgi... Taip, bet žinot, laisvė yra kalbėti ir diskutuoti apie tai, kas yra laisvė. Čia irgi yra vienas iš laisvės atributas ir turbūt tai, kas vyksta, turbūt forma yra tam netinkama, ten tie visi, reiškia, šeimų maršai Lietuvoje, ar ten, aišku, žymiai geriau, jeigu tai vyktų, nežinau, diskusija spaudoje ar kažkur, tai, bet tai tam tikras prasme yra diskusija, jo, taip sakant, ar yra laisvė skiepytis, reiškia, ar ne, ar ir nevyksta man ne tik Lietuvoje, nevyksta, sakykime, visam vakarų pasaulyje, netgi rytų pasaulyje, nes, staiga, reiškia, iškėlė šitas virusas, iškėlė tam tikrus dalykus, reiškia, apie kuriuos anksčiau mums nereikėjo mąstyti. Tai ir aš manau, kad turbūt nereikėtų sureikšminti ir sakyti, kad čia jau yra kažkokia katastrofa. Tie žmonės irgi turi savo teisę pasisakyti, turėti, reiškia, savo nuomonę. Aš manau, kad visada, reiškia, bus sąmokslo teorininkų, ar kaip juos pavadinti, kurie tikės kažko ar man netikės kažko, ir mes juos turim priimti, mes niekada nepaskiepysim 100%, reiškia, populiacijos, nes žmonės kažko bijos, bus kažko prisiklausę, kažko netikės, bet vat būtent tai, kad mes sugebam vis dėlto ne kapotis, nežinau, kirviais, ta prasme, o vis dėlto pasikalbėti, išeiti gyvi, reiškia, iš to pasikalbėjimo, tai, turbūt irgi tam tikras demokratijos toksai požymis. Ir jau galima netgi žiūrėti optimistiškai tai, kad, iš tikrųjų, kaip ir sakėte, mes jau galbūt, kaip būdami vakarų dalimi, visgi aš norėčiau to tikėti, mes jau buvome pripratę, kad laisvė yra laisvė ir tiesiog nesusimastai apie ją. Ir štai pandemija galbūt iškėlė tas diskusijas, ką iš tikrųjų reiškia būti laisvam. Ar tai tiesiog yra išoriniai kažkokie dalykai, ar tai visgi turi ateiti dar iš vidaus ir kas yra atsakomybė galų gale, ir kur yra tos laisvės ribos, tai man atrodo irgi duoda daug peno apmąstymams. Aš manau, kad be abejo, tai vidinė laisvė yra turbūt... Būdamas vidiniai laisvas, tu net ir kalėjime būsi laisvas, ar ne? Ir aš manau, kad irgi vakaruose yra labai daug vidiniai nelaisvų žmonių, bet kurie tiesiog naudojasi, taip sakant, sistema laisva. Aš tikrai labai dėkingas tam, kas atsitiko prieš 30 metų mums,
nes nu, galėjom, mes šiandien galėjom ir neturėt galimybės iš viso apie laisvę diskutuoti. Tai ačiū Dievui, kad mes ištrūkom, kad mes, taip sakant, turim tą galimybę tokio gyvenimo, tokio pasaulio ir tokio kalbėjimo. Na ir ką, jau baigiant visiškai šitą pokalbį, aš suprantu, kad tas klausimas galbūt ir kiek naivus, kai mes dabar kalbame apie ką tik tai išėjusiu su naujo romano Tomas Mūras, tačiau sakėte, kad buvo kažkokių bandymų ir rašyti ir daugiau prozos kūrinių romano. Ar jūs įsivaizduojate, kad nereikės laukti vėl 20 metų, kol pasirodys naujas jūsų romanas, ar tiesiog tai dar kol kas paliekate savyje, tiesiog šitas romanas tegul gyvena savo gyvenimą, jūs matysite, kas bus paskui. Nu, žinot, po 20 metų man jau bus beveik 70, tai nenorėčiau taip ilgai užtrukti. Bet ne, kas, aš galiu pasakyti, kad vis dėlto aš prisiminiau, koks sunkus žanras yra proza. Tarsi, dramaturgija yra labai sunkus, bet vis dėlto jėgų, nežinau, iš tavęs daugiau jėgų, laiko, metų iš tavęs reikalauja vis dėlto proza negu nu, romano sukūrimas negu tarkim pjesės. Ir tai viena vertus aš jaučiu tam tikrą nuovargį ir dabar reiškia grįžęs staiga į dramaturgiją, nu, tiesiog plaukiu kaip mažytė žuvis ten dideliuose vandenyse ir nu, su tokiu lengvumu. Bet kita vertus, nu, taip, niešti rankos vėl sugrįžti į tą banginį. Tai aš manau, kad nereikės laukti. Na ir bet kokiu atveju dabar štai turime naują po 20 metų išėjusią knygą, kuri tikrai, manau, laukia skaitytojų vertinimo ir kaip jau iš to pokalbio paaiškėjo, kad na, tikrai yra daug kas paliekama ir interpretacijoms ir kiekvieno skaitytojų vertinimo ir tikrai, man atrodo, jums pačiam bus įdomu sužinoti, kaip visgi skaitytojai interpretuos, perskaitys ir iššifruos šitą romaną. Bet kuriuo atveju aš galiu pasakyti, kad tikrai na, vertas dėmesio ir tikrai labai įdomus ir veršintis daugybę dalykų permastyti ir apmastyti. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū labai.